Nelindo, žinok, tavo tas lūpas. Taip. Taigi šiandien, kaip matot, turiu svečią. Šiandien Artūras yra čia tam, kad ant savęs išbandyti visą mano plaukų veido priežiūros rutiną, nes jis visą laiką mato, kad aš ten kažką ten tepinuoju, kažką čia darau ir net nesupranta ką. Tai šiandien jis viską bandys ant savęs, galbūt ir jūs savo surasite naudingos informacijos. Turi kažkokį ten smirdantį kremą, tai irgi tepliosius? Ne, nebijok, smirdančio kremo nebus tam. Pradedam nuo plaukų. Tai man dabar sėdėti ir tu viską atnešė, ne? Jo. O, taip, man patinka tokia video, kur nieko daryti nereikia. Nes čia mano video. O tai gal sumontuosi dar? Ne. Gerai, tai kalbant apie plaukus, tai tiesą pasakius, nelabai susigyvenau ir nelabai priežutau prie trumpų plaukų, vis dėlto man norisi atsiauginti atgal savo ilgus plaukus. Tai labai daug domėjausi, kaip galima tai padaryti. Ir tik tokie visi, absoliučiai visi, kalba apie du dalykus. Pirmas yra galvos masažas, antras yra rozmarino aliejus. Taip reikia. Žiūrėk, tokį beauty blogeris, tai turėtum žinot. Tai įsigijau štai tokį galvos masažuoklį, tai pasileisk plaukus. Gerai, tai dabar, kai iššukavom plaukus, naudosim rozmarino aliejų. Rozmarino aliejas yra ne tik naudingas tiems, kas nori ilgesnių plaukų, bet ir tiems, kam slenka plaukai. Ir šiaip kieno plaukai silpni ir blogios kokybės. Nu, kodėl? Naudoju štai tokį aliejų. Tai tiesiog pasijėmi ten ant rankų pirštų aliejų. Imk, va tai va gali, pavyzdžiui, sutrinti rankas. Ir tada įmasažuoji į galvos odą. Reikia. Bet tipo ne ant plaukų, o būtent galvos oda. Bet tu ne taip, tu įtrinai plaukų. Okay. Tu žiūrėk, tu da knys, nu, taip, va, tik per šaknį. Nu tai, okei, okay, kaip? Ne, tai tu gali priliesti prie plaukų, bet tai tu nevaryk per plaukus. Siūlau kitą video daryti barzdos procedūros. Bet aš neturiu barzdos. Nu kaip, ūsikai matau vyrą? Nu ne. Senas prikolas. Šių metų prikolas. Tai mes masažuosime galvą su šitu masažuokliu. Jisai skatina kraujotaką ir mūsų aliejus greičiau įsiskverbs į galvos odą. Masažuojam kažkur apie 10 minučių. Tai negalime išplauti rankų? Nu gali. Kodėl tu neišplovai? Nes nenori. Gerai, tai dabar trink aliejuką likusius plaukus. Aš tik išplovau rankas. Tai kam plovai? Tai negalime išplauti rankų. Nu gali. Gerai, dabar paliekam plaukus ramybėje ir judam prie veido. Pradėsime veido priežiūros rutiną nuo veido valiklio. Tai dabar tiesiog sušlapink savo veidą. Ir dabar masažuok veidą. Bet ratukais. Nu ką tu darai? Ratukais, va taip gražiai, ratukais. Nu ką toliau? Gerai, tai veidą mes su valikliu išsiplovėm. Dabar Artūras galės išsirinkti vieną iš kaukių. Kokią tu kaukę norėsi panaudoti? Yra ir drekinamoji, ir valomoji. Yra, ten žodžiu, jauninamoji, man tai. Lulu nori, va, lulu. O žiūrėk, tu dar gali rinktis kaukę su sraigiu tuo. Sraigiu skyščiai, sraigiu seilės. Manau, pasirinkus avokadą. Gerai. Kaip skaniai kvepia, dėk ant savo veido. Dėk jau, aš ne... Tai tu pats dėk, taigi, nu, taip, jau, taigi tu turi pats testuoti. Tai jau išsitepliuoji, tai gali ir padėt. Okei, tai dar mum liko dabar akių ir lūpų kaukė. Gerai, deduos kažkokį tai, nežinau, akių masažą. O, žiūrėk, šildo, šildo, šildo. Gerai, ir dabar dar tau uždėsim lūpų kaukę. Tai, gali trumpam pažiūrėt? Tu nematai. Nelindo, žinok, tavo tas lūpas. Tai, padaryk, šlūpą. Aš ne tą turėjau meni. O ką? Tai fu, jis dabar purvinas visas, davai, priklijok tam. Tai šito gal jau neprireiks, nes nelimpa, nelabai limpa. O kam čia reikia akis šildyti? Nu čia, kai žinai, yra tipo patinusios akis, ten tamsios dėmelės aplink akių, tai vat. Tai gerai, praėjo 10 minučių, galim viską nusiimti. Ir va taip, žiūrėk, dabar pakaifuok, vat kai nusiimi ir taip lietai nusiimk ir tas kaifas kaip tu. Nu, Artūrai! Ir dabar žiūrėk, tavo veidas visas yra šlapias, tai vat reikia viską įmasažuoti į veido odą.
va taip aplinkui, va tokiais ratukais. Gali okay. Va taip dar pabaksnuoti. Va taip. Kaip tik tokį daro. Nežinau, kad jie taip daro. Gerai, tai prieš tai buvo šildomoji po akių kaukė, dabar reikia po akius padrėkinti. O, kaip šaltas. Hopa, yra antras. Čia yra stiprinamasis serumas. Ką jis stiprina? Aš lašiuką, jis stiprina veido odą ir nuo pašalinių veiksnių irgi apsaugo. Tai įtrink dabar visą veido odą. Vitamino C serumas. Drėkinamasis serumas. Gerai, praėjo pakankamai daug laiko, tai galim nusiimti jau mūsų akių kaukytės. Ir paskutinis žingsnis yra drėkinamasis veido kremas. Nesakyk, kad dar turi kažkokį procedūrą. Jo. Šiek tiek svarbios informacijos. Iki sausio 22 dienos vis dar vyksta pildyk ausinių akcija. Visi pildikai pasipildę sąskaitą bent 10 eurų turės galimybę įsigyti ausinės už specialią kainą. Gerai, tai dabar užbaigsime visą mūsų rutiną ant akių padrėkinimo aliejuku. Čia paprastas aliejukas plaukams. Paėmė šitą šepetuką, kaip pasiėmė aliejuką ir savo tiesiog per ant akius pravedė, prašau. Ne taip, ant rankos. Taip? Taip. Hup. Aha. Ir ką, per antakį darau? Per antakį spravęs, jo. Okay. Į viršų, va taip, kaip šukuoju. O ką jis daro? Nu, drėkina, maitina. Drėkina antakį? Jo, drėkina ir maitina antakį. Jo, nes, pavyzdžiui, jeigu antakį išdžiūna, tu antakį plaukas išdžiūna ir jisai toks, nu, neprisotintas, tai tiesiog iškrent antakį. Ir dar viena procedūra, tai tiesiog drėkinamasis, toks gydomasis kremukas lūpams, nes mūsų lūpas dabar yra labai pažeidžiamas žemos metu. Nu, net, ką tu darai su lūpom? Nieko nedaryk su jom, tiesiog kad plaukai. Man automatiškai. Tai gerai, einam dabar plauti galvą, nes kaip prisimenat, mūsų galvoje dabar yra aliejus, tai reikia jį būtinai išplauti. Gerai, tai su dušu Artūras puikiai susitvarkė. O kaip susitvarkė? Visi šitų galėjai labiau pasistengti. Tai toks buvo šiandienos video. Jaučiuosi atsipalaidavęs. Tai manau, galėsime Artūrui ir dažniau daryti tokias procedūras. O jūs rašykite, iš ko susideda jūsų veido priežiūros rutina kiekvieną vakarą. Galbūt valiklis ir tiesiog kremas. O gal net dantų nesivalo, tai yra. O gal ir dantų nesivalo. Tai žodžiu, rašykite, kaip prisižiūrite save vakarais. Ir iki kito karto. Iki kito karto.